Išvykit tą trasą, išarti savo galingais 750 kubinius energos motociklus. Ir vėlgi palinkėsime panevėžiečiam, būtent čia jie ir į savo klubą taškelį bandys surinkti. Žemaitija ir taip pririnko daug taškų, nors ir šiuo atveju Žemaitija čia lyderiai, Štelė Maulė Lindas Sasurs, kurie vienvaldžiai lyderiai, praktiškai visose etapuose jie būna pirmąją poziciją. Jeigu jau taip atsitiktų, kad jie išvažiuotų šiek tiek su kokia klaidelė, bet jeigu viskas tvarkoje, trasoje vietos užtenka ir tikrai jie atvažiuos į pirmąją poziciją. Bent jau tai išbandome ir kažkodėl jie čia technika nepadeda ir jokių problemų nebūna. Na ir tikėkime, kad ir šiame važiavime jie to neatsitiks. Technika nepaves ir viskas bus tvarkoje. Na ir palengvėti. Rikiuojasi, na, aišku, pagal mano vaiduriuką dar yra 1 minutė iki starto. 1 minutė iki starto ir jie važiuos 20 minučių. 15 valandą. Galėsime padaryti mažytę pertraukėlę, atsigaivinti iš šaltų limonadų, o gal ir kas alaus. Ir pradėsime antrosios važiavimas. Išties, smagu, viskas tvarkoj. Kvadro klasė labai stabiliai pravažiavo 65-ukai. Čia vėlgi Norius Gasiūnas, kuris neklausydamas gydytojų išsakymų nevažiuoti dar 3 savaitės, jis jau vakar vyksta nusiėmė ir šiandien važiuoja. Ir atvažiavo 5-oje poziciją, tai 65-ukas Norius Gasiūnas. Veteranų klasė, aišku, čia Saulius Stankus Gintautas Kaušis, kurie taip ir smagiai važiuoja pirmosiose pozicijose. Na,